Sveiki, chebra. Šiandien po beveik metų laiko išleisim su dviratuku. Tokiu dviratuku, fully rebuild, wrapintas, pagaliau šiaip ne taip sutvarkytas. Skillai jau nebėra skillų raidinime, tai kažką lengvai. Tai susitiksim trasoje, jau susitikę su mūsų mylimu raideriu Igneliu. Tai va, atvykom į Svotą baikas. Laukia mūsų raiderio, raideris vėluoja. Baisiai karšta. Po metų laiko tai baisu blemba. Baisu ir man. Baisi, ar tu tai be stabdžių varai? Aš tai su stabdžiais. Varom čia. Давай. Kokia pas tave GoPro kamera? Devinta, ble. 9? Jo. Gerai, nes man reikia sūnų, labą dieną, gimtadienį progą užsiprašė, bet jisai sako, man 12, sakau, ne, gal biškit. Tai į akciją, Pro Maxui buvo paskutiniu metu akcijos. O kur buvo? Pro Maxui. Tai ten ta 12 tokia pat kaina, ten 300, man atrodo. Rimtai? Pro Max vadinasi, ne? Pro Maxa.lt. Maxa? Bet jeigu, jo. Bet jeigu... ne? Pro Maxa. Jo. Bet jeigu nėra, tai... Realiai 9, 10, 11, 12 labai panašių yra nustatymų. A ne? Jo, tikrai. Nu, realiai 10, 11, ten tos 12 nemanau, kad labai verta. Labai gerai. Ačiū, atsiprašau, kad sustabdžiau. Viskas gerai. Čia kažkas įdomaus. Čia geras dropas. Bet jis ne. Bet ir įklims dar ratas, dar kai tekšęs. Čia tai svingis važinys. Žiūrėk čia. Neblogas toks nuvažiavimas. Ką? Varom? Tai bala, reikia kažkaip protingai iškilti tą vietą. Jo, ir į kairę man mūsų. Atvažiavom, va. Tai reikia šiaip gražų lainą pasimpala. Kažkaip tikėjus daugiau. Okay. Here for the party, trust me, we're just getting started. The sound, the vibe, I feel so alive. You're only here for the party, I might just get what I wanted. The sound, the vibe. Čia tai gerai. Kaip kokį nors buhaltį verdą. Čia tai geras kalniukas. Šitas dropas. Aš atsimenu, ant šito vos neįkaliau medį. What the fuck? Ai, čia tipo įaugęs, ai čia įaugęs, ar ne? Niekas čia neįaugęs. Bet va šitas, čia kaip per šitą, kaip per rengė biržus, kur šaudai. Ką šitas čia pagalys?
up there. I am making a path, visualizing the drop, so I don't crash. Sveiki visi. Šiandieną skrisim su M5 nuo šito vat skardžio. Čia mūsų M5. Ne, ką aš pasidarau liniją, kurią važiuosiu, kad įsivaizduočiau kažkiek. Ir skrisim ten. Tada viską praklierinu, į ką galėčiau atsitrenkti ir bandau. Kaip ten sakai, noriu. 3% skilo, 70 kiaušinių. Dabar atėjo mano eilė žibėti. Aš nesu toks profesionalas kaip Ignas, bet bandysim ką nors padaryti. Bijau aš čia taip šokt, kaip jisai šoka, bet bandysim. Jau publikai pranešiau, kad dabar aš šoksiu, tai eisim kamerėlę. Blemba. Man įdomu, kur ir kas. Tai kas šitas? Kamera. Tiesiog susprogo viduje? Jo. Gali būti. Padangėlė turiu. Tokia vat. Kas susprogdino? Ten kažkokia šaknis, neįsivaizduoju. Ką publika? Ačiū, kad žiūrėjot. Kitą kartą tikiuosi sutiksim su jau sveika padanga. Ir baigsim su sveika padanga.